Labas vakaras, sunku kalbėti kažką po tokių rungtynių. Pirmoje pusėje nežaidėm gerai tiek puolime, tiek gynyboje, antroje pusėje kažkiek gynyboje žaidėm geriau, bet vis dar netradom savo puolimo. Buvom neagresyvus, jau kelintas rungtynės metam dvigubai, trigubai mažiau baudų negu mūsų priešininkai. Ir negavom pasitikėjimo iš savo puolimo ir tai mus nužudė šiandien. Klausimų? Treneri, kaip vertinat, kaip sekasi jūsų naujokui Džemilui Makėjui įsilieti į komandos žaidimą ir gauti tas gynybinės sistemos? Na, prastai kol kas. Iš tų visų esančių rungtynių neblogai sužaidė paskutinės, o visa kita, na, naujokas ir panašiai, bet kol kas nežaidžia taip, kaip mes tikimės. Tai, kad nebuvo pataikyta 9-3 iš 15 bandymų, čia paskui pasitikėjimas tokia kažkokia buvo? Na taip, kaip jau minėjau, kad ir kaip būtų gaila, esam priklausomi nuo savo puolimo. Dažniausiai gaunam pasitikėjimą gerų puolimų, o ne gerą gynybą. Ir tai mūsų šiek tiek išmušė iš vėžių. Nepataikėm, bandėm suversti viską iš pokrepšio. Žalgiriui buvo lengva gintis. Sveiki. Nedaug tokių rungtynių būna sezone, kaip viena komanda žaidžia gana gerai, o kitai viskas nesiseka. Manau, kad jie tikrai yra žymiai geresnė komanda, negu šiandien žaidė ir geriau treniruoti. Tik aišku, sakau, tokių dienų pasitaiko nedažnai ir už tai skirtumas toksai didžiulis ir aišku, jisai nėra realus skirtumas tarp Žalgirio ir Klaipėdos. Tai daugiau mažiau tiek. Nepataikė iš vis nei vieno 3 iš 15, labiau Žalgirio nuopelnų. Pirmoji pusėje sakysim, kad žaidėm labai gerai puolime ir išmušėm juos iš vėžių, galbūt su savo puolimu, nežinau. O gynyboj buvo daug klaidų ir Neptūnas metė 4-5 metimus gana laisvi, netgi prametė porą iš pokrepšio, kiek atsimenu. Taip, tie 23 taškai buvo nelabai realus mūsų gynybos rezultatas, aš galvoju, jiem tikrai šiandien nesisekė. Treneri, anksčiau buvo kalbų dėl motyvacijos stokos, šiandien akivaizdu jos netrūko žaidėjų veiksmuose. Tiesiog ta savaitė, kuomet nėra Eurolygos ir galima ruoštis LKL-ui. Iš tikrųjų nelabai yra laiko ruoštis LKL-ui, nes žaidėm nuo penktadienio 3 rungtynės ir sakau, ir vis tiek buvo kelionė ta ir didžiulis minučių kiekis Pirėjui, taip kad aš manau šiandien vyrai buvo daug šviežesni negu buvo Alytui, bet sakysim, tikrai labai sunku yra ruoštis kažką ar taip toliau. Vis tiek pagrindas tarp tų rungtynių yra atsistatymų ir manau, kad šiandien vyrai tikrai žaidė su puikia energija iš pat rungtynių pradžios. Gyčio Masiulio žaidimas trečioje pozicijoje, čia yra dėl tų pamatos situacijos, ar tai jo, ką matote ateityje? Daugiau minučių skirstimas, kaip sakant, ir neperkronant vyrų per trečias rungtynės. O jam tai nauda tokie dalykai, kaip sakant, į krepšinį pažiūrėti iš kito kampo.